Nuo šių metų Liepos kaupiamasis kompensuojamų vaistų krepšelis skaičiuojamas visiems gyventojams, apdraustiems privalomuoju sveikatos draudimu. Liepos-spalio mėnesiais priemokų krepšelis padėjo sumažinti išlaidas vaistams apie 40 000 pacientų, o kompensuojamų vaistų priemokų krepšelio padengimui prireikė 1 milijono eurų valstybės lėšų. Tačiau ligonių kasos laukia klausimų iš gyventojų, kurie nesupranta, kaip krepšelis veikia ir nežino, kiek paciento priemokų sukaupta jų krepšeliuose. Priemokos už kompensuojamus vaistus ir medicinos pagalbos priemonės yra mokama 3 grupėm. Pirma grupė būtų 75 metų ir vyresni asmenys. Kita grupė yra pensininkai, gaunantis pensijas, išmokos, bet esmė tame, kad prieš tai buvusio mėnesio jų pajamos neviršė 354 eurų. Tai šitom 2 grupėm yra priemokos dengiamos iš valstybės lėšų pilnai, reiškia už visus kompensuojamus vaistus ir medicinos pagalbos priemonės. Ir yra trečia kategorija, tai yra kur priemokos dengiamos valstybės lėšomis sukaupus priemokų krepšelį. Tai šitoj grupiai daugiausiai ir klausimų kyla, kadangi čia yra priemokos dengiamos tik tai už kompensuojamus vaistus. Į tą grupę nepakliūna tie atvejai, kai pacientas perkasi medicinos pagalbos priemonės. Įsigijant kompensuojamus vaistus ir sumokant priemoką kaupiasi priemokų krepšelis. Krepšelio sumai pasiekus 48 eurus ir 36 centus, priemokų pacientui mokėti nebereikės. Jos bus apmokamos valstybės biudžeto lėšomis. Priemokų krepšelis kaupiasi įsigijant pigiausius vaistus. Tai reiškia, yra bendrinių pavadinimų vaistai, jų gali būti keli, bet kainyne yra vienas, kuris yra pigiausias. Tai skaičiuoja būtent tuos pigiausius kompensuojamus vaistus. Yra dar kelios grupės, tai yra, kai skiriamas biologinis vaistas, pavyzdžiui, insulinas, eritropoetinas, kai yra mažo terapinio indekso vaistas, pavyzdžiui, gydoma epilepsija, ar tarkim imunodepresantas po transplantacijos. Taip pat yra vieno tiekėjo vienos grupės vaistas ir vaistai skirti gydytojų konsiliumo sprendimu. Tai būtent už tuos vaistus ir yra kaupiama priemokų krepšelis. Antras būdas tai yra kreiptis, kai žmogus ateina pasimti vaistų, jisai galėtų vaistiniai šitą sužinoti, nes vaistininkai mato tą sumą ir iš karto galės pasakyti, ar priklauso ar nepriklauso mokėti už priemoką. Ir trečias būdas, tai čia dažniausiai pacientai ateina į teritorinę ligonių kasą, susižino ir kitas variantas būna dar, kai jie suabejoja, ar iš tikrųjų teisėtai mokėjo tas priemokos. Tai tokiu atveju ateina į teritorinę ligonių kasą ir gauna išsamią informaciją.